Sveiki, mėly mūsų virtuvės, redaktoriaus virtuvės svečiai ir sveikinamės kaip visada su jumis mes kartu su Norfa. Aš, naujienų agentūros Elta vyriausias redaktorius Vytautas Bruveris ir mano partneris bei kolega, mūsų šefas Deividas Praspaliauskas. Šiandieną mūsų svečias Jonavos rajono meras, buvęs šalies ūkio ministras, vienas iš kol kas opozicinės socialdemokratų partijos lyderių, Mindaugas Sinkevičius. Kuo mes nudžiuginsime svečią iš tolimosios ir egzotiškosios Jonavos? Na, kadangi kelionė buvo tolima, reikia šiandien pavargyti. Mes turime sprandinę kiaulienos su šoninės šparaginių pupelių tokiu garnyru, padažu, galima taip pavadinti. Laukime svečio. Sveiki, mėri mūsų virtuvėje. Sveiki. Gerą dieną. Sveiki, šefe. Malonu. Sveiki. Prašau, svečias sodiname čia. Tai sveiki dar kartą. Sveikiname su mūsų šiandienos svečiu, Jonavos meru ir vienu iš socialdemokratų lyderių Mindaugu Sinkevičium. Tai kaip visada pradžioj pašnekam apie kulinarinius dalykus. Nes čia ne tik ir ne tiek aukštosios politikos, kiek aukštosios kulinarijos laida. Koks paties santykis apskritai su maistu, jo gamyba, kulinarija? Neblogas, galvojau, kad šiaip savo daugiabučio name buvau žinomas kaip įvairių kepinių kepėjas. Specializacija buvo bolių piragas. Mėgstu pagrilinti ir vat, mėsą. Tikrai esu mėsos turbūt mėgėjas, atsiprašau visų veganų, vegetarų ir visų kitų. Bet mėsa man patinka ir pagrilinti kažką, ypatingai kai pavasaris, vasara, tai tikrai labai super. Aš žiūriu, va, ką paruošęs mums yra Deividas, tai esu kažkas labai mėsiško. Esu mėsiškai nusiteikęs, jo, mes šiandien šiaip ragausim labai patogų namams pasiruošti patiekalą. Kartu su Norfa prieš keletą metų esam sukonstravę tokį produktą žemoje temperatūroje. Ruošta kiaulienos sprandinė, kur viskas padaryta, paskalinta, paruošta, reikia tik tai ant griliaus arba tik į orkaitę, ant keptuvės, kad ir kaip bebūtų. Ir tada jau čia šoninės pagalba sukonstruosiu padažą ir garnyrą greto to. O desertui jau bulių piragas? Aš vakar tarp kitko ragau vieną tokį, kaip tik paminėjot, aš prisiminiau skonį ir galvoju, vat, nebloga diena. Gerai, ačiū. Tai kiekvienas tada prie savo darbų mes ką, papolitikuokim? Galim. Savivaldos rinkimai, aišku, kurie tamstai aktualūs ne tik kaip, na, kaip meras, tai ten pirmam turė jau triuškinamai perinktas savo postą. Bet čia kalbinu patį, kaip aišku, kaip ir vieną iš lyderių, kaip partijos vicepirmininką ir vieną iš lyderių. Tai socialdemokratai laimėjo, galima sakyti, savivaldos rinkimus. Kokie svarbiausi šitos pergalės, kaip čia pasakyti, tas madingas dabar žodis, aišku, gal tokiam kontroversiškam kontekste, indikacijos, kokias indikacijas pagrindė pats matot, kaip partijos lyderis šitos pergalės? Tai mes iš tikrųjų dar prieš startuodami rinkimus, mes sakėm, kad na, apsibrėžkim, kaip po rinkimų vertinsim rinkimus. Mhm. Dažniausiai visos partijos sako, kad laimėjo, nu, tai turbūt ir šis atvejis neišskirtinis, daugelis net ir prastai pasirodžius randa kažkokį ten akcentėlį, dėl ko jie irgi neva tai kažkaip gerai pasirodė. Bet mes kalbėjom prieš rinkimus, kiek mes turėsim mandatų, deputatų, ar tai bus skaičius padidėjęs, ar status quo išlaikysim. Mes sakėm, kad mūsų keliamas tikslas yra turėti atstovus visose 60 savivaldybių. Kas ir įvyko. Ir mūsų trečias tikslas buvo padidinti arba išlaikyti status quo su meru skaičiumi. Tai kas realiai atsitiko? Realiai atsitiko taip, kad mandatų skaičius 100 išaugo. Ir jeigu pasižiūrėti absoliučius skaičius balsavusių už... Čia beje, bent jau mano požiūriu, čia būna toks realiausias ir svarbiausias kriterijus, kaip partija pasirodė, palyginti su praėjusiais rinkimais,
absoliutus skaičius visos Lietuvos mastų balsavusių už jos sąrašus rinkėjų. Tai koks čia dabar yra santykis? Tai jeigu 2019 buvo 156 tūkstančiai, dabar 204 tūkstančiai. Tai akivaizdus, kad tas šuolis, na, kaip sakyti, nesimbolinis, ne kažkaip tai ten per kruopelytę, bet jau tikrai žmoniškas ir... Ir tai nuteikia optimistiškai, aišku, rinkimai dar, kaip sakyti, jau į finišo tiesėje dar suskaičiuosim, analizuosim, galvosim, bet tai nuteikia labai optimistiškai galvojant ir ateities rinkimų, žinot, kaip rinkimai pasibaigia, prasideda kiti rinkimai. Tai jūs jau drąsiai, galima sakyti, galite kalbėti apie socialdemokratų bangą, kuri regima perspektyvoje toje kitų metų rinkimų, prezidento, Europos parlamento, Seimo rinkimų, galite kalbėti. Tai aš... Taip noriu tikėti ir tuo, kaip sakyti, darysiu viską, kad taip ir vyktų, kad ta banga dar paauktų, bet kita vertus, kaip sakyti, ankstoka dar sakyti, kas bus gegužį birželį ar kas bus kitų metų spalį. Bet tendencija yra gera. Mes vis tik tai, nors kartais tos sociologinės apklausos ir visokie reitingai nekoreliuoja su rinkimų rezultatais, šį kartą panašu, kad koreliacija įvyko, kad ir... Matomi tai rezultatai pateisina turbūt tą, ką mes matėm sociologinės apklausose, kad partija lyderiauja, kad mūsų pirmininkė aukštumoje arba ten to penketukė labiausiai pripažįstamų politikų. Tai kol kas manau, kad visos indikacijos yra geros, bet laikas ilgas, mūsų politinė dinamika kartais būna, kad, kaip sakyt, gali ir lygioje vietoje paslysti ir gali, kaip sakyti, tą bangą labai greitai gal ir nusodinti. Kas labiausiai netikėta pasirodė, nu, žvelgiant į kitų partijų, taip sakant, artimiausių konkurentų tam opoziciniam flange pasirodymus, pavyzdžiui, valstiečių ir Skvernelio santykis, tai kad valstiečiai prieš Skvernelio partiją, kaip čia pasakyti, įtikinamai laimėjo, ir paskatai, kad valstiečiai taip, nu, galima sakyti, tvirtai pasirodė, kaip pačiam atrodo čia. Nebuvo kažkoks surprizas? Ar buvo šiek tiek surprizas, aš galvoju, kad santykis bus... Atvirkštinis, ar ne? Šiek tiek, na, kaip sakyti, toks lygiavertis ir kad Skvernelio pasirodymas ir jo partijos pasirodymas bus taip. Geresnis. Aš kažkaip galvojau, kad čia dar bus tokia, nu, kaip sakyti, sužavėjimas ir jų banga, pirmas startas dažniausiai, kaip sakyti, rinkėjai pro bono, ten tokį duoda avansų. Visi to tikėjus. Bet panašu, kad tas neįvyko ir manau, kad dabar Skvernelio partijai turbūt reiks pergalvoti savo strategiją, nes jeigu pirmosiose rinkimuose nėra kažkokio wow efekto, tai, ką žin, ar Seimo rinkimuose tas efektas iš kažkur ten susikurs lygioje vietai. Nebuvo taip, aš beje, noriu pasakyti, akivaizdu buvo matyti, kad ir po pirmojo rinkimų turo, kad pats ir partijos lyderis, ponas Skvernelis, nu, yra sunerimęs ir susinervinęs, sakysim taip, ne tik ir ne tiek dėl savo partijos pasirodymo, ir gal net ne tik ir ne tiek dėl geresnio žymiai Karbauskio partijos pasirodymo, bet ir dėl socialdemokratų tokios pergalės, reiškia, ir savo paties atžvilgių. Nes panašu, kad jisai žiūrėjo šitos rinkimus kaip į tam tikrą testą rungtynės, nes, nu, vis tiek projektuojama, ne, kad po kitų Seimo rinkimų, jeigu svorio centras ir galios centras persislenka į centro kairės, į centro kairę, valdančioje koalicija, nu, tik ketiniausios, reiškia, tos ašis, tai galios centrai socialdemokratai, valstiečiai, Skvernelio partija ir jo bendražygiai galbūt jau save matė, kad matavosi pagrindiniais konkurentais būtent su socdemais, kas turės pirmos rankos teisę vos neformuoti valdančiąją koaliciją, premjerus ir panašiai. Ar čia pernelyg toli ir... Aš manau, kad tamsta labai žvalgus. Aš manau, kad jie tikrai save tai projektavo ir vis dar projektuoja. Aš nežinau, na, gali būti, kad jie ir turės pastiprinimą, tas pats Sinkevičius, bet iš Briuselio. Ir čia va ta sankloda... Ne Jonaviškis, Briuseliškis. Ja, bus galimai, gal Sinkevičių matysim rinkimuose net ne vieną. Mhm. Bet aš manau, kad jie projektavo ir jie norėjo užimti būti tas dominuojantis šis stuburas, sakykime, kairiajame flange. Ir matyt, žiūrėjo labiau ne tiek į valstiečius, kiek į mus. Taip. Ir tas susierzinimas net ir spaudos konferencijoje pas patį, kai ten net ir mane visai kaip arogancija išvadina, tai aš nežinau, kaip sakyt, ko ta sąlygota, bet matyt, kad šiek tiek nepatenkinti yra patys rezultatais ir matyt darys kažkokias išvadas, o, kaip sakyt, savo nepasitenkinimą galima lieti per kraštus ir kitus kažkaip tai ten patraukti per dantį.
Bet aš, pavyzdžiui, net nežinau, žiūriu į kolegas, kurie, na, kurie pasitraukė tą patį Neringos merą Darių Jasaitį. Aš galvoju, na, vat, jis buvo vienas iš tų, kurie pakeitė ir ne partijas, ir patikėjo Skvernelio partiją. Mhm. Ir perspektyvą aš nežinau dabar, vat, ar jisai, jeigu jis būtų nuoširdus, ar jisai nesigaili, kad paliko socdemus ir paliko iškeistamas į Saulių Skvernelio partiją. Nu, čia galima dar, vat, ką ir pats minėjot, kad vis tiek laiko dar to daug ir ta, vis dėlto savivaldos rinkimai turi tą savo vietinę specifiką, daug lemia vietiniai dalykai, daug lemia inercija, vietinė specifika, galų galia ten turimas administracinis resursas ir panašiai, o jau kai prasideda nacionalinio lygmens rinkimai įsijungia tokios bendresnės, kiti jau faktoriai, tai čia gal tas žaidimas nu, Skvernelio partijai nėra nu, praloštas, jie dar gali žymiai geriau, pavyzdžiui, tuose pačiose Europos parlamento ar Seimo rinkimuose tas rezultatas gali būti žymiai geresnis. Nebijot, ta visa, jeigu jie turės pastiprinimą iš Briuselio, nacionalinės temos yra kitos temos, yra kita specifika. Nėra taip, kad visiškai, nu, kaip sakyt, tai aiškus sąryšis, jeigu savivaldoj laimėjai, tai tikrai by default laimėsi ten Seimą. Ne, čia yra aukštesnės, sakyt, prabažus jau veikla ir žaidimas ir strategija kita, tai negali, tikrai čia net ir nėra tokio teiginio, kad Skvernelio partija pralaimėjo rinkimus. Ne, aš manau, kad jų lūkestis buvo aukštesnis nu, ir jie jo nepasiekė ir dabar biškit toksai nu, nervozė vidinė, bet laikui situacija keisti yra tikrai labai daug ir nacionalinės politikos klausimai yra visai kito spektro ir čia turbūt bus ir šiltas pavasaris, nežinau ar oru, bet tikrai šiltas iš Seimo ir matyt ir ruduo tai laukia šiltas. Ir jau dabar matyti procesai, kai kurie užsikūrė, kurie projektuojami ten, nežinau, prezidento rinkimus, dar kažkokie tyrimai, kažkokie, nu, vat, tas noras toksai jau pradėti. Tai vat apie užsiminė. Pačius norėjau socialdemokratus paklausti, vat, kaip, kokios mintis, kas galvojama žvelgiant į tuos vat, rinkimus dabar prezidento, Europos parlamento, Seimo, nu, pirmiausia, prezidento rinkimus, ne? Na, tai būtų, kaip sakyti, neatsakinga, mes didelė bendruomenė, didelė partija ir kaip sakyti, neišreiškime jokios pozicijos, tai čia vat, kalbėti man už visus net ir neišeina ir nebūtų korektiška, bet tradiciškai mes visą laiką keldom kandidatus ir nepaisant, ką mum rodydavo sociologinės apklausos, mes sakydom, kad, nu, žiūrėkit, mes esam didžiausia politinė jėga. Tai kaip mums čia dabar, žinai, pasakyti, kad mes savo tarpę net nerandam jokio galimo prezidento. Nu, tai kažką daryti reikia. Tai keldavom, turėdavom tą tradiciją. Tai akivaizdu, kad kelsit ir turbūt, šios. Kad galvotume ir kelti ir dabar, bet aš šiek tiek, taip kaip sakyt, savo partijos kolegų tarpė esu tas toksai pragmatiškas žmogus ir sakau, žiūrėkit, jeigu mes negalim būti top trejetuke, tai klausimas, ar mes norim išeikvoti resursų, nes net ir... Trejetukė, ta prasme, prezidento rinkimų favoritų. Nesikoteruoti, o dabar koteruoti. Tai koks tas top trejetukas gali būti? Čia dar tas top trejetukas nėra? Dar anksti kalbėti, bet aišku, kad turbūt... Dabartinis prezidentas yra tas, kas turi didžiausius šansus. Aš manau, kad Vilija Blinkevičiūtė tai tą top trejetuką papuola. Taip. Tai klausimas, ar pirmininkė ryštusi. Ir klausimas, jeigu ne... Ar kiti kandidatai, kurių mes tikrai rastume, ar ta investicija į prezidento rinkimus? Tai gerai, bet tai kaip, kas gali sulaikyti ar sustabdyti pirmininkė jūsų dabartinė? Ne, tai nieks jūs nestabdys, aš manau, kad jinai gali būti, kad pati nenorės arba sakys, kad na, mato kitus kandidatus. Čia dar labai anksti iš tikrųjų apie tai kalbėti, bet būtų gerai startuoti, ką aš tai pragmatiškas žmogus sakau, startuoti ne dalyvavimo, o laimėjimo. Tada prezidento rinkimus kažkaip ryškiau pralaimėjus, sunkiau yra politiškai, nu, tai, psichologiškai kaip, ir simboliškai ir viešųjų ryšių požiūrių startuoti kitus rinkimus. Tai faktas, tai jeigu mes, sakykime, su kandidatu X, kurio mes nežinom, startuojam, pasirodom... Nu kaip visada yra Vytenis Andriukaitis. Na tai yra ir turbūt ir kitų norinčių ir galinčių, bet pasirodom prastai, tai paskiau sakyti, kad... Va, Birželį mums nepavyko, bet vat spalį bus stebuklas, tai paskui irgi tas toks, bijau, kad gali
kirsti per tą bangą, kurią, apie kurią mes čia dabar taip hipotetiškai šnekėjom. Nu, neišvengiamai tas pats klausimas apie tą galimą lyderystės pergrupavimą, perdavimą, pavyzdžiui, prieš Seimo rinkimus, kad pirmininkė Vilija tarp su pačiu gali įvykti tokia, kaip čia pasakyti, nu, nerokiruoti, kad gali perduoti ar pats perimti partijos vairą, tapti naujoji partijos lyderiu prieš Seimo, pavyzdžiui, rinkimus. Kiek čia yra pagrindo tokiuose kalbose, spėlionėse? Aš nematau. Pats planuojant, tai ką nors, mato tokia galimybė, tikimybė? Aš manau, kad būtų ne visai turbūt logiška, strategiškai teisinga kažkaip tai bandyti, kaip sakyti, nu, pagal lietuvišką klasiką, ne, keisti arklius prieš brastą, ne, tai prieš rinkimus. Prieš rinkimus. Nu, lyderių pasikeitimas, tai apskritai, bet kokiam politiniam lyderiui įvesti, jo atpažinimas, įvedimas į nacionalinės politikos visokius dalykus, tai jisai reikalauja laiko. Ir čia gali kaip nekaip lyginti, bet Vilijos atpažinimas, atpažinamumas. Jo visuomeniai versus Sinkevičiaus, jis turbūt vis dar, nu, nesu, kad nėra taip, kad gal aš nežinomas veidas iš gatvės, bet atpažinamumas Vilijos yra gerokai didesnis. Ir mes taip tikimės partijoje, kad pirmininkė, na, imsis lyderystės ir atves partiją ir kitas pergalės. O jau toliau matysim, nu, tai aš, kaip sakyti, negaliu būti irgi amžinai perspektyvus politikas regione. Vieną kartą užsibandžiau nacionalinę politiką, matyt, laukia ir kiti kartai. Kada tai bus, sunku pasakyti. Truputėlį kreipiamės mūsų šefo kryptimi. Kokioj stadijoje esame? Stadija 2 minutės. Labai paprasta. Bet jau kvepia viskas. Taip, ir kaip visada šitam laidos etape sunkiau yra susikaupti ir seilės kauptis. Įvesti pokalbį. Gal šitą laidos dalį gal tada taip sumuojam tokio bendresnio pobūdžio paties klausimo, apie vėl grįžtų prie tos viso centro kairiojo flango būklės. Kaip ji pati atrodo ir galimas po to, sakysim, po kitų Seimo rinkimų, kitos kadencijos partnerystės kontekste. Na, silpnai kol kas tos opozicinės partijos, šiaip pačios į savęs. Nu, gerai, socialdemokratai pasirodė gerai, net didžiuosiuose miestuose kažką sugebėjo paimti. Ne kažką. Tai, prasme, kas tas. Nu, tai tarp nulio ir frakcijos arba 4 ar 3 žmonių, tai kažką. Nu, gerai, tvarkoju. Nes kai kas sako, čia taip, svaiginantį sėkmė. Jūs paėmėt trupinius, kokius trupinius? Gerai, svaiginantį socialdemokratų sėkmė didžiosiuose miestuose. Taip, socialdemokratai taip, bet tai vis tiek, nu, tas rinkėjų toks deficitas justi, kalbant apie visą. Apie visą kairį flangą ir tokio kažkokio potencialo naujo to veržlumo ir naujos dinamikos, nu, nėra kol kas, nematyti. Jeigu susumuosim turbūt taip matematiškai, ką surinko vat, tas kairysis flangas, taip. Ir valstiečiai, ir mes, ir Skvernelis, ir Žemaitaitis, ane, tai regionų partija, ta prasme, nu, vis tiek tai toks... Nu, lyginant su dešiniaisiais. Su dešiniaisiais vis tiek, turbūt, kad situacija kairiajam flangai ir palaikime rinkėjų yra geresnė. Bet matosi, kad slenkasi tas... Jo, aš manau, kad slinktis akivaizdi ir gal ten, kaip ir pats sakot, nėra kažkokių ten stebuklų ir kad ten jau tai diametraliai pasikeitė situacija ir mes jau čia žiūrim, kad čia viskas aišku, nieks dar neaišku, bet kas akivaizdu, kad dešiniojo pusėj, kai kam raudonos vėliavos, nu, ne socialdemokratės jau ten, jau, kaip sakyt, kyla. Ta pati Laisvės partija, aš manau, kad, na, Faktiškai jau jie iškyla egzistencijos klausimus. Taip, nu, šalia to turbūt kairiajam flange darbo partija irgi matyti, kad egzistenciniai klausimai irgi kyla ir nežinia. Va, sakyčiau, tie pralaimėtojai pagrindiniai vis tik tai savivaldos rinkimų bus kairiajam flange darbo partija, o dešiniajam tai Laisvės partija. Būtent apie šitas bendres tendencijas ir dar situaciją dešiniajam flange gal pakalbėsim mes po trumpos reklaminės pertraukėlės, po kurios tikimės išvysti ant savo stalo ir dar kai ką kitą. Sveiki, vėl sugrįžę į mūsų virtuvę, mėly žiūrovai, kurioje atėjo svarbiausias maisto metas.
Na ką, tai žadėti iš anksto suruošti, bet puotai pagaminti čia ir dabar. Žemoje temperatūroje ruoštas kiaulienos sprandas su Briuselio kopūstais, su šparaginės paperėmis ir cukinėmis. Skanaus jums. Neros kaip tik iš Briuselio, nepersimėsiu. Kaip tik labai tinka. Briuselis, Briuselio kopūstai. Ir sveika. Ačiū labai. Ačiū. Man net nieko nereikia sakyti aš. No. Kaip visada sakau, aš šanksto žinau, kad bus gerai. Tai vat aš irgi įsitikinau tuo pačiu. Lengvai užkandžiaudami, grįžtam prie savo pagrindinio darbo, politikavimo. Prieš reklamą užsiminėm apie situaciją dešiniajame flange, kuris, na, galima matyti. Iš tiesų, aš sutinku su tamsta, kad galima matyti tą slinkti svorio centro, tą, kuris praranda vis dėlto rinkėjų palaikymą pamažu. Nu, bet konservatoriai, nu, irgi, galima sakyti, netgi pasirodė puikiai, turint omeny tą visą politinį kontekstą ir tuos paskutinius trejus metus, kuriuose, nu, kur nevyko jokių rinkimų ir kurie buvo tokie, nu, kurios, nežinau, didžiausiam priešui, ne, nepalinkėtų, net socialdemokratai galbūt taip specialiai nelinkėtų konservatoriam dar kartą tokių, ne. Visos įmanomos krizės, pradedant pandemiją COVID-u ir kurios užsibaigė karų Ukrainoje. Nu, aišku, tas karas Ukrainoje irgi politiškai konservatoriam, galima sakyti, taip, jau taip grinai ciniškai, pragmatiškai kalbant, į naudą išėjo biškį truputėlį pabūsti nuo jų reitingus. Bet tai vis tiek, daugybė įvairiausių dalykų. Ir štai toks rezultatas. Kas tai vat, sąlygojo? Nu, daugelis nuodingų liežuvių, tame tarpe ir aš, sakydavo, kad viena iš kaltininkių ta pati opozicija. Išskydus, silpna, nusilpė socialdemokratai nukraujavę, be idėjų, bet tikrai naujos lyderystės. Norėjosi, ideologiniam galbūt oponentam palinkėti dar prastesnių rezultatų, bet rezultatai tikrai geri. Matyt, kad geri, ar bent jau neblogi. Aš manau, kad jie gal tikrai gavo šalto dušo, nes ir kur didžiausia? Manau, tose vietose, kur merai ilgamečiai, nežinau, ar nuo Pasvalio Lietuvos rajono, kurie metai iš metų kadencijų iš kadencijų laimėdavo pirmam ture, sulaukė vis tik tai tokių reakcijų, kad na, reiks išsibandyti ir save dar panervuoti ir pasinervuoti ir padirbti ir antrajame ture. Kas sąlygojo vat, tokį pasirodymą, aš manau, kad vat, visam tam kontekste krizių, geopolitinės situacijos, šitų paskutinių visokių ten situacijų Seime, ar ne, su skandalais, ir kurių, tai aišku, ten vienas skandalas dengia kitą, bet turbūt, kad neaptaškė arba nenutraukė jų žemiau. Kitaip tariant, turbūt, kad savivaldos rinkimai vis tik tai turi santykius su nacionaline politika, bet matyt, nepersidavė tas neigiamas, kaip sakyt, gyventojų ir rinkėjų pajautimas, kad jau ta valdžia nusibodus, ar netinkama, ar keistina. Bet čia konservatorius jisai išgelbėjo tą dalis, specifiškoji dalis savivaldos rinkimo. Ne? Manau, aš pažiūrėjau, jeigu va taip nuoširdžiai paklausti, jeigu va rinkimai į Seimą vyktų dabar o šį sekmadienį artimiausiu metu, nesu toks tikras, kad jie galėtų taip, kaip sakyti, atsipalaidavę džiaugtis panašių rezultatų. Aš galvoju, kad greičiausiai rinkėjų verdiktas būtų gerokai labiau negailestingas. Kai daugiau žaistų tie tokie bendrieji, visokie, reiškia, tai politiniai, emociniai faktoriai. Faktas, nu, žmogus vis tiek kaip nekaip yra emocinė būtybė ir emocionaliai reaguoja ir visokius skandalus ir visokios situacijas. Ir ta laikysena, jinai kur, na, kaip sakyt, aš manau, kad jau dalyje rinkėjų yra pokytis galbūt negrįžtamas. Na, aš atsimenu, ir pats puikiai atsimeni, ten visi tie teiginiai, kad įvyko tai, kas geriausia galėjo vykti Lietuvai šitą valdžią. Mes čia sukursim naują politinės kažkokios tai politinę kultūrą, mes čia spinduliuosim, nebus skandalų, mes veiksim teisėje, kurioje mes geriau išleisim mažiau teisės aktų, bet kokybiškai teisingų. Ir ten, tamsime, daug mitų grūna arba jau sugriuvė. Ir tikėtina, kad tai bus priminta rinkėjų vat, visai netrukus po metų. Nu, aišku, situacija jinai dinamiškai keičiasi, bet matyt, turėti daug optimizmo nevertėtų.
O Laisvės partijos pralaimėjimą, kaip pats aiškinat? Aš manau, kad Laisvės partija... Tiesiog jinai gal susijėmė daugiausia, jai teko tų va tokių daugiausia tos toksikos tose visose, reiškia, vadinamuose vertybių karuose, ne, kurie čia buvo, reiškia, neatsieniai labai, labai, labai aktyvus. Jinai ta, atsidūrė to, tokios, žodžiu, neigiamos toksikos epicentre. Aš manau, kad keli dalykai. Greičiausiai man visą laiką atrodo, kad tai yra partija, kuri orientuota va, tokia į Vilnių ir ta kaip sakyt, kur jaunimėlė. Dabar daug, taip ir įvyko. Dabar taip, visme, taip, ir rezultatas susigeneruoja tik tai va, tose vietose, kur akademinio jaunimo, studentų daug, kur tos temos turbūt artimesnės. Aš manau, kad gali būti, kad dalis rinkėjų, na vis tiek, jie tematiškai į koaliciją ėjo dėl keletų esminių dalykų, kurių, žiūrėkit, daugiau nei pusę kadencijos praėjo, kur jie yra. Kur yra ten apie kažkokie legalizavimai, apie nu, vertybiniai jiem dalykai. Taip. Ir toks vaizdas, kad na, jie vis tik tai koalicijos partnerių konjunktūrai tokie tampa na, priedėliu, kurio nelabai kas girdi arba nenori išgirsti. Neužsiema jie pozicijos matyti, konservatorių kampą nepastato arba nestato arba neužtenka jėgų. Nu ir matyti, kad dalis rinkėjo tada sako, nu tai gerai, sakėt, žadėjo, du metai praėjo, pusė kadencijos praėjo, tai kur rezultatas? Nėra rezultatų. O tai jeigu nėra rezultatų, jūs jūs tenkina, jūs tur toliau norit dirbti be rezultatų. Nu tai gal tada, žinai, kažkaip, arba kažką darykit, arba nu, tabasime, tai o ko jūs skiriatės tada nuo visų kitų, kurie kažką žadėjo ir nieko neištiesėjo. Tai manau, kad dabar rinkėjai labai reiklus, kaip sakant, reikia rezultatų dabar, ne kažkada ten pakalbėsim, padiskutuosim, daug svarstysim ir daug galvosim. Visi laukia labai, labai greitų pokyčių. Bet panašioj labai pozicijoje tokioj vat, ir liberalų sąjūdis tarsi ir buvo partija pasirodė šiuose rinkimuose nu, tikrai neblogai. Netgi gal, irgi galima sakyti geriau negu daugelis tikėjosi. Aš galvoju, kad netgi geriau nei daugelis tikėjosi ir manau, taip. Kad net ir antras turas jam bus visai sėkmingas. Jau dabar ne vienas meras ir matyt ir trakuose bus lūkestis, kad išrinktas bus ir kituose vietose. Tai, bet čia turbūt vėlgi grįžtam prie to paties, kad kartais matom sąryšį su nacionaliniais dalykais sąjūdai, kartais tas sąryšys ir ryšys ir kažkoks tai, kaip sakyt, persidengimas tematinis arba emocinis persidavimas. Iš to, kas vyksta Seime į, nežinau, į Tauragę, ar į Trakus, ar į dar kažkur, ne visai, kaip sakyt, pasireiškia visa jėga. Ir ta vietinė specifika yra vietinė specifika, vietinis lyderis yra vietinis lyderis. Ir kaip čia pasakyti, teisingai buvo pasakyta, kad kai žiūrim, žinot, tų plakatų visur per rinkimus pilna. Centrinės partijos lyderis ir vietinis koks nors ten patikėtinis. Tai... Manau, kad labiau veidas vis tiek kryptas žiūrėti tą vietinį, kas jis toks, apie ką jisai, ką jis nuveikęs, kokioje biografija, o ne dėl to, kad jo tėtis ar mama centre yra labai faini ir malonus. Ta prasme, matyti vis tiek tą specifiką sąjūdus yra tokia, kad na, žiūrima lokaliai ir galvojama labiau lokaliai, o ne kažkaip tai mastoma, o kas ten Seime vyksta ir dabar tada aš ateisiu ir kažką darysiu vietą. Nu, turbūt, kad ne. Žiauriai skanu ir man tiesiog nu, gaila. Tai aš irgi paragausiu. Jo, būtinai ir aš dabar visada tą darau, kai man pasidaro gaila svečiu, aš ilgesnį kažkokį reiškia, klausimą suformuluoju, kad svečias turėtų laiko bent jau kokį kasnį pagriebti. Kaip vat, šita visa konfiguracija dešiniajame flange, ne, rinkimų rezultatų, kaip jinai gali paveikti valdančios koalicijos veiklą darbą? Nu, pirmiausia, turint omenyje apie tai, ką jau pats minėjot, Laisvės partijos reiškia pralaimėjimą, ir tai, kad ta Laisvės partija nu, nebeturi išeities kitos, jeigu nori dar įsigelbėti, ne, prieš Seimo rinkimus, tai desperatiškai stengtis va kažkaip, kaip čia pasakyti, ką pats minėjot, kažkokią poziciją galų galia ir pabandyti statyti į kampą. Daugelis pačios valdančios koalicijos narių, va, čia kiek tenka man ir tuose reiškia politikos užkulisiuose bendrauti, pasišnekėti su žmonėm, jie ir sako, kad aišku, ta Laisvės partija iš koalicijos valdančiosios neis, nu kur jinai pasidės žiemą basą. Kaip ten toje Mikutavičiaus Marijono dainoje, čia dabar geriausiai mūsų vakaraje, ne? Kiek čia belikė kitos kadencijos pabaigos, greičiausiai, kai jau teks ir peržegnot viską, tai, nu, tai kam dabar dar tą valdžią, kurią turi mesi? Tai čia tarsi kaip ir savaime spartama. Bet, sako, patys valdančios koalicijos, kai kurie nariai ir aukšti pareigūnai sako, bet tai akivaizdžiai bus, nu, kad tiesiog bus, tada jinai kuo toliau, tuo labiau užsiims, nu, kaip čia pasakyti, obstrukcija ir destrukcija, nuolatiniu šantažu.
O kuo tai grėsia, koks pagrindinis gali būti rezultatas, pats baisiausias dalykas, kurio net neįmanoma valdantiesiams pamastyti. Premjerė galų gale jums galbūt ir įgyvendins tą vis nuolatos, reiškia, jos pakartojama grasinimą, kad nu, jeigu taip, jau tada, jeigu šitaip, tada nafik. Nešu tą pareiškimą. Tamstos kokie prognozė? Manau, kad teisingas išvalgos. Na, ir aš taip save įsivaizduočiau tokią situaciją, vat, na, jeigu būtum, ne, tai gerai, koalicijos didesniai partneriai tave laikom mažesniuoju, nu, gal ten nekvaileliu, bet, nu, kaip sakyt, prielipu. Tu ateini su savo darbotvarkė, sakai, žiūrėkit, aš čia žadėjau savo rinkėjam, tai kažkaip, nu, esam bendroji komandai, tai gal padėkit man realizuoti tai, ką žadėjau. Visi taip, na, gerai, gal rytoj, gal poryt, gal kažkada. Ir nėra, nėra, palauk, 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 čia grįšim, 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 tave užliuliuoja, bet, nu, vieną dieną X, kada rinkimai rodo, kad, nu, jau raudonos vėliavėlės, tai tikrai greičiausiai bus statomi konservatoriai kampą, arba bent bandomi, arba bus matyt visokių bandymų. Turės eit pas socialdemokratus? Kurie ateis, mes jų ir nelaukiam, kaip sakyt, bet, bet aš galvoju, kad viduj meilės nebelieka. Žinot, kai, kuo tik tai arčiau bus Seimo rinkimai, kiekvienas už save. Jau taip. Koalicija informaliai yra, bet realiai jau kiek, kaip sakant, visi kiekvienas už save galvoja, kaip sakant, medaus mėno baigėsi, jisai baigėsi jau seniai, aš manau, kad jau... Iš tų diskusijų apie čia toj būsimą mokesčių reformą, nematot šito ženklų, kad jau ir čia bus pirmasis demaršas koalicijos partnerių ir aš manau, kad čia turbūt bus lakstamo finansų ministras ir kolegų ten ieškant, kaip čia padaryt, matyt, bandant pasakyt, kad nu, čia ne tik mokesčių klausimai, bet žinot, ir visos europinės struktūrinės paramos, kelių milijardų gavimo ar negavimo klausimas ir ale visi čia, žinot, kurie valstybiškai nusiteikia, reikia tą padaryt. Tai matyt, kad laisviečiai šitoj vietoj parodys. Nu, neparodys, gal kur vežiai žemoja, bet pabandys kažkokį demaršą padaryti. Nu, ir liberalų sąjūdis turės savo žaidimą irgi. Liberalų sąjūdis, aš manau, kad tai irgi savo žaidimą. Nu, kaip sakyti, liberalam įtikinti liberalus, kad mokesčiai yra labai gerai ir kad mokesčius reikia didinti. Ar kaip sakyti, mokestinę bazę plėsti. Nu, nežinau. čia tokia misija sudėtinga. Tai ar bus bandoma, kaip sakyt, susigraibuliuoti balsų, kažką nusipirkti, nu, nusipirkti, ta prasme, politiškai, kažką pasižadant, nu, taigi visą laiką ten tų žaidimėlių trūksta ir, žinot, kartais būna ten net koks vienas nuklydęs opozicijos balsas pasirodo už biudžetą prabalsuoja, kad jisai būtų priimtas, tai ten turbūt tų pažaidimėlių būna ir matyt bus. Ir įtampų tik didės ir aš galvoju, kad premjeriai jau turbūt ir taip galvą skauda ir matyt, kad... jausmai dvejopi dėl tos peklos, kuriai tenka vadovauti. Padarus žmogus, bet nu, matyt, visiems yra kažkoks, nu, visi turim savo kažkokį baigtinį limitą ir kantrybės taurę ir klausimas, kiek ten dar su pipėte reikia palašinti, kad viskas išsiverštų. Baigtinius limitus turim ir mes. Vienas iš jų dar... reklama, po kurios sugrįšime į mūsų laidos paskutinėje dalį. Sveiki, vėl sugrįžę į mūsų virtuvę, kurioje atėjo kitas svarbus momentas. Padėkos šefui metas, padėkos, kurią mes reiškiame kuo karščiausiai. Tai mano klausimas labai paprastas. Ar tinkamas pasiruošimas šiandien parodė, kad jis yra svarbus? Žemoje temperatūroje ruoštas, kur buvo, taip? Labai minkšta mėsa, tikrai valgėm viskas tirpo, burdoja, tai... Ačiū labai. Tai ačiū jums labai už ragavimą. Gero pokalbio. Kadangi šnekam apskritai dabar apie artimiausią tą politinį sezoną, kuris taip jau sutapo, prasidėjo kartu su savivaldos rinkimų pabaiga ir yra bent jo pradžia apšviesta tų savivaldos rinkimų rezultatų, bet kita ryški tokia gaisro galimo pašvaisti yra ta galima prezidento apkalta, ne, ar kažkoks prezidento veiklos, prezidento rinkimų kampanijos tyrimas.
skamba ten šiurpiausi įtarimai ir prognozės iš valdančiųjų stovyklos, vos netvirai jau dėstomi, kad galimai Gitanas Nausėda per prezidento rinkimų kampaniją su savo pagalbininku, kokiu tai iš Seb banko buvusiu, irgi galėjo vos ne neva suprask grynus pinigus išmušinėti savo rinkimų kampanijos finansavimu iš verslininkų, kad tie kai kurie verslininkai neva suprask gali net jau pasiryžę paliudyti, jeigu bus toks kažkoks bet koks tyrimas Seime. Nu, kalba eina apie šešėlinį grinais pinigais rinkimų kampanijos tarsi finansavimą, suprask. Kaip čia yra, nieks nežino, kalbų žinot, patsgi žinot, politikos miške šarkos viską priešneka. Kaip pačiam atrodo vis dėlto, tai valdantieji gali ryštis vien dėl tų pačių, pavyzdžiui, prezidento rinkimų, ten sumetimų, kad, pavyzdžiui, pravalyti kažkaip kelią į rinkimus ar palengvinti kelią į rinkimus kokiam nors savo kandidatui, greičiausiai premjerį išimonyti ir panašiai. Tai gali ryštis daugeliu dalykų, ne? Bet klausimas, kaip ir visuomeniai tai pasižiūrės. Vienok, na, turėkime omeny, dėl vieno skandalo, dėl informacijos nutekinimo galimo ir ne, skambučiais ten į Čilę. Bartuševičios tos galimos pedofilijos kontekste. Ten tyrimo nesiemam, o čia knyga, pranešėjas, tyrimosi įmamės. Tai tas toksai, kaip sakyti, selektyvus noras kažką tirti, kas gal patogu, nes tokiu būdu ar konkurentą čia šiek tiek ištepsi, ar bent jau pakvėpinsi ne to, ko jis norėtų kvėpėti. O kitu atveju, kas tau jau nemalonu, ai, tai čia mes čia neprie ko, čia yra tyrimo institucijos, yra tegul jos tyrėmės. Tai visi tie politiniai tyrimai, ką pats puikiai žinote, yra politiniai tyrimai. Jie nieko dažniausiai neatsako. Gal neturi... nebent labai kažkokie konkretūs dalykai ir apčiopim gali iškilti viešumą. Aš manau, žinot, kai nori kažką, kaip sakyt, pridengti arba savo, kaip sakyt, krentančius reitingus, tai arba, kaip sakyt, atstatyti situaciją gali arba gerais darbais, ir, kaip sakyti, gerais poelgiais, arba bandyti kitus į liūną nuklamdinti. Tai jeigu yra pasirinkamas toks kelias, tai galima, aišku, tirti ir kažką ieškoti, kaip minimum procesą sukti, apie tai komunikuoti, kalbėti, nu, ir vis tiek visuomenę įtraukti į tą žanrą, ir kažkokios politinės pasiekmės rezultatai iš to bus. Bet aš galvoju, kad na, gal čia yra tiesiog siekis. Yra mokesčių reforma, yra kiti reikalai, ar nėra čia toks noras pasklaidyti žmonių ir visuomenės dėmesį, kad čia yra kažkoks tyrimas, kalbėkime apie tyrimą, bet mokesčių klausimais kalbėkime ar tam darykime ne taip gal garsiai. Tai aš perspektyvą tų politinių tyrimų netikiu. Žinau, kad susidėmai to nepalaiko ir nežinau, nebent valdantieji patys. Bet aš irgi kiek ryšius. Suprantu ir tą pačią, taip, kaip čia pasakyti, gal nuomonių konjunktūrą, kiek aš jaučiu pačių konservatorių viduje, tai tas pagrindinis jų nuogastavimas ir yra tas, apie kurį pats tamsta tarsi užsimena, tai reiškia, kad, nu, ką tai reikštų politiškai, tai reikštų jau totalų karą, į visiškai žudbūtinį karą, neįman be laisvių, ne, susirėmimas su prezidentu. Ir tai yra, nu, tikrai pavojinga politiškai, reiškia, viešų, nu, kaip įvažio ir reitingo požiūrių, juolab, kad klausimas, ką čia sustiprintų šituo konservatoriai. Ar patys save ir savo galimą kandidatą potencialų ar kandidatę, ar, pavyzdžiui, kaip tik mobilizuotų tos pačius paramą Nausėdai, ar dar įpūstų papildomo palaikymo Vėgėlį kitam savo aršiausiam priešui, kuris dabar kol kas, reiškia, save pozicionuoja kaip visišką blogosios valdžios puolamo gerojo prezidento rėmėją. Čia dar neaišku, kaip būtų, bet aš tiesiog turiu tokią nuotą ir trumpa tebu net politinė patirtis sako, kad jeigu tu bandai ar savo kandidatą, ar save pastatyti, kaip sakyt, kurdamas kažkokios tai mėšlo krūvelės, žinai, kažkam tai, kad kažkas įbristų ir bandai save užsiauginti ant kažkokio tai ša, nu tai netvaru, pats paskui ir prasmirsi, ir batus įsipūrins, ir kam to reikia. Tai nežinau, aš manau, kad būtų bereikalingas reikalas, kuris neaišku, kaip atsisuktų ir kokiu kampu. Jau mes apie tai dabar kalbam. Tai dabar pasakyti, kad tyrimai nebus apolitizuoti, bus neutraliai, nešališki, nu tai to nebeišeina padaryti, bandyti pakenkti ekscelencijai Nausėdai. O tai koks čia tikslas ir ką iškelsi, geopolitinė situacija nerami, NATO summitas laukia, nu tai dabar atvažiuojam į šalį, į Vilnių, kur ten vyriausybė, vos ne prezidento apkalta prasidėjus, kažkokia tyrimai,
Tiesi, tų kibirkščių ir dabargi netrūksta. Tiesi, vien kažkokį selektyvų klausimą pasiimkime, ten vokiečių brigadą, tiesi, ten komunikacijos kažkokios, tai tiesi, nu, akivaizdu, kad nėra noro veikti draugien, bandymas yra viens kitam kažkaip ten lyšna proga nutaikius druskos pabarstyti kur ant žaizdelės, arba įkirsti ir paskui ant to žaizdelės kažką pabarstyti. Tai atrodysim ir atrodytume, jeigu to imtumės kaip kažkaip nu, labai nesulydžiai ir to manyčiau, kad daryti nereikėtų. Ir visiškai laidos pabaigą tada grįžtant prie to, nuo ko pradėjome, prie savivaldos rinkimų ir tamstos asmeniškai. Na, toks visiškai triuškinant tą pergalę pirmajame rinkimų turė. Vis tiek toks, ne, pareigojimas ir mandatas. Į Seimo narius kandidatuosit? Ne, kol kas apie tai negalvoju. Galvoju, kad išrinko žmonės vietoj, turiu pasitikėjimą. Veikiu dar savivaldybių asociacijoje. Man savivaldos klausimai, vat, sako, va, tai čia visokių spekuliacijų, ten premjeras, ten dar kažkas. Aš sakau, Jonavos premjerų pabūsiu, tiksliau meru, ir man to kol kas pilnai patenka, pakanka. O vėliau matysim, matyt, kad, žinot, ir vaikai maži, pauginsim. Nu, bet jeigu galimybė atsivers po Seimo rinkimo eiti į premjerus. Reiktų savyje rasti daug jėgų ir noro. Čia visi. Nesakau, ne, ašgi suprantu, sakau, kaip ir pradėjau. Negaliu būti tam, žinai, perspektyvus savo rajone, savo regione. Reiks grįžti į Vilnių, į nacionalinę politiką, tik tai nežinau, ar dabar jau laikas, ar laikas bus po metų. Manau, kad gal dar per anksti. Ačiū labai už pokalbį ir už dalyvavimą mūsų virtuvėje. Ačiū jums. Ačiū visiems mūsų žiūrovams. Iki kitų susitikimų.